Sveiki bičiuliai, su jumis kaip ir kiekvieną savaitę AutoPlus YouTube platformai aš Gintenis pasakoju apie dar vieną naudotą automobilį. O jeigu praeitą savaitę jums pasakojau apie mažą ir prabangų vokietį, tai šiandien papasakosiu apie didelį ir prabangų japoną. Tik prieš tai priminsiu, kad subscribintumėt mūsų kanalą ir spaustumėt varpelį esantį šalia. O automobilis, apie kurį pasakoju, vadinasi Lexus RX450H. Jis pagamintas 2011 metais, po kapotu slepia 3,5 litro benzininį variklį ir hibridinį sistemą. Varantis ratai visi, greičių dėžė automatinė, kitokia ir negalėtų būti hibridiniam automobilį. Na, o išmetamas į aplinką CO2 siekia 148 gramus kilometrų. Iš viso yra 4 Lexus RX kartos. Pirmoji buvo pradėta gaminti 1997 metais ir gaminta iki pat 2003, kuomet pasirodė antroji karta. Antroji buvo gaminta iki 2008 metų, tada turėjom poros metų pauzę ir tada 10 metais atsirado trečioji karta, kurią matot šalia manęs. Ji buvo gaminama iki 2016, kuomet jau pasirodė paskutinė ketvirtoji karta, kurią iki šiol galite nusipirkti naujų automobilių Lexus pardavimo vietose. Nuo varikliai, su kokiais galėtume atrasti trečios kartos Lexus RX, yra vos 3, 2,7 bei 3,5 litro benzinai ir toks pat 3,5 litro benzinas su hibridinė sistema, kokį matote štai čia šiandien. O greičių dėžės vos 2, abi automatinės, viena 6 bėgių, kita 8 bėgių. Priekis atrodo pakankamai išraiškingai. Turim aštrių kampų žibintus su LED juosta štai čia ir gražiais vadinamais amber corneriais šone. Turim įdomias groteles, kurių chromo apdaila tęsiasi net iki pat apačios. Ir, na, su kėbulu lyginant labai nedidelius rūko žibintus. Šone mus pasitinka 19 solių originalus Lexus ratlankiai, keletas chromo apdailų aplink langus ir štai čia apačioje. Turime šį kartą ir tamsintus langus, ir prošvaisą, kuri yra beveik 20 cm. Gale turbūt labiausiai akis krenta žibintai, kurie yra, na, neįprastai ne raudoni, o balti, aš turbūt dėčiau raudonus, bet čia skonio reikalas. Tada turim pakankamai didelį spoilerį viršuje, porą raudonų atšvaitukų šonuose ir neturim jokių netikrų duslintuvų. Aišku, pažiūrėjus gilyn, ten būtų mažytis duslintuvas, bet turbūt iš tikrųjų vaizdas taip atrodo geriau, negu su netikrais duslintuvais, kaip daro, na, kai kurie gamintojai. Įsėdus į vidų pasitinka iš tikrųjų pakankamai, na, japoniškas interjeras, pakankamai minimalistinis, nėra iš jokių išsiskiriančių detalių, išskyrus, aišku, šį kartą tuo, kad turim šviesų saloną, tai tas gal truputėlį įdomiau, bet pažiūrėkim į detalių kokybę. Tai čia yra pakankamai kietos plasmasės, čia irgi, o kas keisčiausia, einant žemyn, plasmasės tampa šiek tiek minkštesnis. Štai čia irgi truputėlį lik minkštesnė, čia labai minkšta pasidėti rankai, čia irgi minkšta ir malonu. Na, aišku, surinkimo kokybė net girdisi, kad yra neideali. Nu, o pačios sėdynės šį kartą yra šviesios, aš rinkčiaus turbūt tamsų saloną, bet čia skonio reikalas, tamsų turbūt valyti truputėlį paprasčiau būtų, bet pačios sėdynės labai minkštos, labai patogios, truputėlį prilaiko iš šonų, valdomos elektra, šildomas ir netgi turi atmintį, o nusireguliuoti akivaizdu, kad galėtų turbūt bet kokio dydžio žmogus, nes dabar esu atsistūmęs ir keliuosi į viršų, galiu stipriai prisislinkti į priekį, galiu netgi elektrą valdyti ir vairą, tai manau, kad nuo pačio mažiausio iki pačio didžiausio žmogaus čia turbūt galėtų sėdėti pakankamai patogiai. Multimedijos ekranas kaip 2011 metų automobilyje iš tikrųjų yra pakankamai didelis, bet čia turbūt ir yra geriausia jo dalis. Na, aišku, jisai nėra lietimų jautrus ir jautrių ekranų, viskas valdoma štai čia esančio vairalazdė, valdomas toks, na, lyg ir peliukas, kaip turime kompiuterėje, ir čia yra dar du enter mygtukai iš šonų, su kuriais turėtume valdyti tą multimediją. Tai nepaisant to, kad yra ir navigacija, galim prisijungti telefoną, yra keletas nustatymų, iš esmės valdymas tikrai labai sudėtingas ir prie jo reikės priprast, o nesvarbu, kad ir priprasit, vairuojant valdyti multimediją bus ypatingai sudėtinga. Tai čia mano galva yra vienas didžiausių šito automobilio minusų. Nu, vaizdas per galinio vaizdo kamerą mane visai džiugina, todėl jį noriu jums irgi parodyti. Po multimediją, aišku, turim klimato kontrolę, čia yra fiziniai mygtukai, tačiau čia nėra mum įprastų temperatūros ir pūtimo intensyvumo ratukų, todėl, na, valdymas šiek tiek kitoks, bet iš esmės jis paprastas.
čia temperatūra, čia pūtimo intensyvumas, visi kiti mygtukai, na, tiesiog nurodyti vietą, į kurią norit, kad pūstų. Na, vairuotojo rodmenys, aišku, nėra skaitmeniniai, jie analoginiai, tačiau prie mūsų įprasto spidometro, kurio likučio ir temperatūros neturim tachometro, o turim baterijos rodmenys. Iš esmės, čia galite matyti, ar jūsų baterija tuo metu įsikrauna ar išsikrauna. Tokia turbūt yra pagrindinė paskirtis šito dalyko. O per vidurį dar turim ir informacinį ekraną, kuris, na, talpina šiek tiek važiavimų reikalingos informacijos ir yra valdomas ant vairo esančiais mygtukais. Pats vairas šiek tiek didokas, bet turiu pripažinti, kad malonus lietimui labai lengvai sukiojasi, o autopiloto rankinėlė slepiasi štai šioje vietoje, kaip įprasta pas japonus. Dabar žvelkim dėtuves. Tai kas man labai patinka, vairuotojas turi savo nuosavo podelių laikiklį. Tada turim po neblogo dydžio dėtuvio šone, manau, kad ten nemažas butelis vandens tikrai tilptų. Tada turim du podelių laikiklius štai šitoj vietoj, tai išsiema vidurys ir gali būti kaip dėtuvėlė. Turim aišku porankį, maža dėtuvėlė štai čia, porankis pakankamai gilus, sakyti, tokio maždaug gylio, tai daiktų tikrai nemažai tilps. Turim didelę dėtuvę štai čia pasidėti kažkokius tai dažniau vežiojamus daiktus ir turim bardačioką, kuris yra pakankamai nemažo gylio. Na, priekinė sėdinė nustatyta taip, kaip aš vairuoju, sėdžiu pats iš savęs, tai kojom vietos tikrai daug, galvai vietos irgi sočiai. Ir kas man labai patinka, nėra jokio transmisijos tunelio, nepaisant netgi to, kad automobilis varomas keturiais ratais, bet galinius ratus varo baterija, todėl, na, čia tiesiog tunelio nereikia. Kas man dar labai patinka, galima pasislinkti sėdinę pirmin ir atgal, jeigu reikia daugiau vietos gale, taip pat galim pasilankstyti ir atlošą, taip sėdint dar patogiau. Turim po vieną dėtuvėlę už kiekvienos sėdynės, bet, na, jos praktiškai bevertės. Turim porankį su dviem podelių laikikliais ir vieną nedidelę dėtuvėlę štai čia. Turim tokį įdomų išlieto atsilenkiantį kabliuką, o langas atsidaro, gaila, bet ne iki pat apačios. Na, o bagažinė sąlyginai nedidelė kaip tokiam automobiliui, jo talpa 446 litrai. Kažkadaise ji buvo elektrinė, dabar ji jau eks elektrinė, bet ką norėjau paminėti, palyginimui šito automobilio konkurentas būtų X5 BMW gamoj, tačiau net X3 bagažinė yra didesnė. Labai keista. Dugnas pasikelia, tačiau čia iš esmės vietos nėra, tad nieko čia nepasidėsim. Šito net nepatrauksiu, patrauksiu tik tai šitą viršutinę dalį, kad netrukdytų mum žiūrėti. Turim porą kabliukų kiekvienam šone po vieną pirkinių krepšeliam, turim keturis tvirtinimus sunkiam kroviniui, turim žemų dažnių kolonėlę ir turim porą labai fainų rankenėlių, kurių pagalba mes galim labai lengvai atsilenkti sėdynės. O dabar patrauksiu šitą dalį, kad pamatytumėt, jog pilnai ištiesus dugnas netampa visiškai lygus, tačiau kampelis ten per vidurį nėra didelis, tad kažkokį krovinį visgi galės įstumti į viršų. Na, o dabar paklausykit, ką apie šį automobilį mums papasakojo superdėdės. Silpna vairo kolonėlė. Kai kurie garantiniai automobiliai buvo net atšaukiami ir keičiamos jų vairo kolonėlės. Genda galiniai amortizatoriai, prastas priekinio bei galinio stiklų sandarumas. Laikui bėgant pradeda praleidinėti drėgmę. Mažas kuro bakas, vos 65 litrai. Taip pat variklio velenėlių fazių reguliatoriai išeina iš rikiuotės. Patariama kartą arba du kart per metus praplauti aušinimo sistemą ir aušinimo radiatorių iš lauko. Užkimšus galima užkaitinti variklį ir tuo pačiu automatinę greičių dėžę, kuri labai bijo perkaitimo. O šiaip, tai patikimas automobilis, kuris kels mažai rūpesčių. Jeigu tikitės, kad išvažiavęs į kelią pradėsiu pasakoti, koks šitas Lexus'as minkštas, tai žinokit, taip nebus. Ir netgi pačiam man truputėlį keista, kad taip yra, bet tam tikri kelio nelygumai, duobės, šuliniai, gulintis policininkai, ypatingai mažieji, duoda neblogą smūgį kėbulų ir toks ne automobilis lyg šiek tiek šokteli, kas sukelia pakankamai nemažą diskomfortą ir aišku, jau visas tas smūgis jaučiasi ir kūne. Tai keista, bet automobilis nėra labai komfortiškas. Kas liečia valdymo savybės, tai pasakysiu taip. Neturiu labai dėl ko peikti, bet tikrai neturiu ir dėl ko girti. Paprastam vartotojui, važinėjančiam ramiai, mieste ar užmestyje valdymo savybių tikrai užteks. Bet jeigu tikite su tokiu automobiliu smagiai pasivažinėti vingiuotais keliukais, tai taip irgi nebus, nes na, jis linkęs truputėlį linguoti į šonus.
ir nebūti ypatingai stabilus, o tokio automobilio atkabinti nuo asfalto jūs tikrai nenorit, nes jisai sveria daugiau negu 2 tonas. Kalbant apie sandos ir trauką, paminėsiu, kad po kapotu 3,5 litro benzinas kombinuotas su hibridinė sistema, tai šiuo metu borto kompiuteris rodo beveik 14 litrų 13,8 litro 100 km. Kas yra pakankamai daug, bet ir automobilis prabangus, aišku, jeigu jis būtų be hibridinės sistemos, tai tikėtina, kad būtų, na, turbūt kokį 19-20 litrų. Trauko šį kartą nebandysiu, nes automobilis sveria daugiau negu 2 tonas ir 100 kg, o nuo 0 iki 100 įsibėgėja vos per 7,8 sekundės, kas yra, na, tikrai neblogas rezultatas ir apsilengti bus lengva tiek mieste, tiek už mieste. Kalbant apie greičių dėžę, viskas gerai, važiuoju švelniai, reakcijos laikas geras, jokių tampimų nėra, tik tai aišku, užspaudus akceleratorių, su ja yra toks nemenkas garsas iš variklio. Tai čia vienintelė vieta, prie kurios reikėtų priprasti, bet daugiau su greičių dėžė viskas labai tvarko. Kas liečia matomumą, tai irgi stipriai prisikabinti, na, praktiškai niekur neturiu, sėdžiu aukštai, tai matau virš priekį važiuojančių lengvų automobilių, tas jau yra gerai, veidrodžiai šone yra žiauriai dideli, tai viskas matosi tiesiog puikiai. Šitas veidrodėlis yra pakabintas aukštai, tai čia man vaizdo irgi neužstoja. Vienintelė vieta, kur galėčiau truputį prisikabinti, tai storoki galiniai statramšiai, bet tai, na, jeigu ir atsiras problema, tai nebent dėl šito momento ir labai labai retai. Na, o garso izoliacija tikrai gera. Ir tokia gera, kad net nesitikėjau turbūt, nes nesigirdi nei automobilių už lango, nei padangų, nei kažko kito. Vienintelis dalykas, ką galbūt girdėsi, tai stipriai nuspaudė akceleratorių garsą iš variklio, bet tai yra 3,5 litro V6 variklis. Tai jį kartais išgirst netgi ir malonu. Taigi, ar verta rinktis trečios kartos Lexus RX? Žinot, manau, kad tiek prabangos, tiek komforto, tiek stiliaus atžvilgių iš tikrųjų yra geresnių alternatyvų. Tačiau vien dėl savo hibridinės sistemos šitas automobilis geriau išlaiko vertę ir, žinoma, po savęs palieka švaresnį orą. Bičiuliai, šiandien tiek. Ačiū visiems, kad žiūrėjot. Jeigu patiko apžvalga, užmeskit liuksą, nesušalkit ir susimatom po savaitės.